Ketvirtoji vieta. Dėl mediko aplaidumo kelias paras kentėti milžiniškus skausmus priversto vaikelio mama Ingrida viešai kreipėsi į Lietuvos žmonės. Ingrida pasakojo, kad jos vos 2 metukų sūnelį namuose staiga pradėjo pykinti. Jis tapo vangus, pakilo temperatūra. Ta pačią dieną vaikas atsidūrė Jonavos ligoninėje. Ten vaikui buvo nustatyta diagnozė angina. Kauno antrojoje infekcinėje ligoninėje diagnozė patvirtino žarnyno infekcija. Niekas neklausė, nei Jonavoje, nei Kaune, kai mama sakė, jog vaikui aiškiai labai skauda pilvą ir jis tą nuolat sako. Ir tik praėjus 10 dienų nuo pirmojo atvykimo į ligoninę, vaikui pagaliau buvo padarytas pilvo tyrimas echoskopu. Ir iškart paaiškėjo, kodėl visas tas dienas vaikas buvo priverstas kęsti nežmoniškus skausmus. Jam apendicitas ir jis jau ne tik supuliavęs, jis trūkęs. Vaikas buvo skubiai išgabentas į Kauno klinikas ir iš karto operuotas. Labą dieną, Ingrida. Sveiki. Labą dieną. Skambinam iš Lietuvos ryto televizijos laidos ant bangos. Ir aišku, visų pirma, ir mes, ir matyti visi Lietuvos žiūrovai, kurie susidomėję su nerimu sekė jūsų istoriją, norėtų paklausti, kaip jaučiasi dabar jūsų vaikelis? Šiuo metu iš tiesų neblogai. Turėjom vakar echoskopą, tai dar kažkiek tai yra ten tos skysčių infiltratą, tai tikėjomės šią savaitę jau paleis iš ligoninės, bet dėja dar nusikels geriausio atveju kitą savaitę. Ingrida, o jūs kažkaip po to, kai išaiškėjo, kad jūsų vaikui apendicitas sulaukite iš Jonaviškių ar iš Kauno klinikų medikų atsiprašymo kokio nors? Ne. Nieko? Net iš Jonavos nesulaukėt? Per žurnalistus esu sulaukus tik tai tokio kaip pastebėjimo, jog tiesiog Jonava labai apgailestauja, bet asmeniškai su manim nebuvo susisiekta. Aš noriu paklausti, jūs minėjote medikams, kad vaikui skauda pilvą, ar ne? Kodėl nebuvo galima daryti to echoskopo tyrimo iš pat pradžių? Kodėl jie delsė? Kuo jie motyvavo tai? Neįsivaizduoju, gal dėl to, kad ir Jonavoj, tarkim, tie skausmai nebuvo tokie dažni, nes buvo labai aukšta temperatūra ir jisai pastovi gaudavo kokius 4 kartus tikrai per dieną ibuprofeną. Jam matomai slopino tos skausmus tiesiog. Ką jūs ketinate daryti? Nu, šiuo metu tai Jonavos vaikų priimamajame tam skyriuje yra parašytas skundas, laukiu atsakymo tiesiog, kadangi statymas vis tiek reglamentuoja, kad aš galiu kreiptis per 12 mėnesių nuo įvykio, tai nežinau, manau, po to viską galvosim, bet kol kas tik ir, bet ta mintis jo kreiptis tiesiog į teismą, teisminių kelių eiti ir spręsti visą šitą situaciją. Ingrida, ačiū labai ir aš linkiu kuo greičiau pasveikti jūsų vaikeliui. Ačiū jums. Ir labai ačiū, kad dalinate savo istoriją. Iš tiesų, tai turėtų padėti medikams atsakingiau žiūrėti savo darbą. Aš ačiū labai tikiuosi. Ačiū jums. Ačiū jums. Sveikite. Nėra už ką visą. Visą.